jeigu taip sąžiningai pasakyti, taip yra ta iniciatyva, renka parašus ir aš pati esu pasirašus kaip politikė, labai norisi išlaikyti tą žemę mūsų lietuvių rankose, bet teisinio pagrindo praktiškai jau nebėra. Ir tai, kad visos ES šalys iš naujo taisytų ir ratifikuotų mūsų sutartį, na, kaip politikas neįsivaizduoju. Todėl, ką mes begalėtumėm šnekėti, daryti, remti, bet jau procesas pasibaigęs ir paskutinė išlyga, ne, ministrė, jau pabaigta, viskas. Viskas jau yra išnaudota. Taigi pačioj pradžioj, kada buvo dėrėtasi stojant į Europos Sąjungą, buvo galima paimti ilgesnį laikotarpį arba kažkuriais tai etapais dar laikotarpį. Dabar gaila, skaudu, man kaip lietuviai skaudu, bet turiu jums pasakyti tą karčią tiesą, teisinio pagrindo nebeturime. Tai aš dar kartą noriu pasakyti, jūsgi visi profesoriai, nors ir įvyks referendumas, tai jeigu įvyks referendumas, mes turime sakyti, mūsų tautos valia yra tokia, reiškia, ką mes turim daryti kaip politikai, mes turime inicijuoti Europos Sąjungoje Lietuvos sutarties su Europos Sąjunga pasirašytos pakeitimus. Kiekvieną pakeitimą tokį turės ratifikuoti kiekviena atskirai Europos Sąjungos valstybė. Tai ar yra kelias? Yra teisinis kelias, bet kiek galimybių tai, kad bus teorinis, tai yra teorinis kelias. Kiek yra praktinių kelių, tai praktiškai tai aš neįsivaizduoju. Neįsivaizduoju, ypatingai žemės ūkio srity, kuri yra be galo jautri, kur Europos Sąjungoje konkuruoja dėl išmokų, dėl įtakos, dėl produkcijos ir taip toliau. Neįsivaizduoju, kad kas padėtų mums tą procesą padaryti. Tai jūs siūlykit. Jūs mokslo žmonės siūlykit, galvokit, mes politikai pažiūrėsime, kiek mes galim politiškai išnaudoti jūsų siūlymus. Ekonominių požiūrių, subsidijos tai skirtingos. Niekam tai įdomu. Tai mums įdomu, o Europos Sąjungos. Viskas suprantame, taip iš tiesų. Tikrai reikia dar siūlyti dėl tų saugiklių, bet mes suprantame tai jau pavasarį Žemės ūkio ministerija, kad pratęsti vargu ar bus galimybių teisinių. Įvedėm jau, yra ir patvirtinta Seime tam tikri saugikliai, tai yra atsirado susijusios asmenų sąvoka, kad nebūtų dirbtinai suskaldytos bendrovės ir tas pats asmuo įsteigia dešimtis bendrovių ir superka tūkstančius hektarų žemės. Įvedėm pirmumo teisę, kad būtų įsigalioję nuo sausio 1, tai būtent pirmiausia ta žemė gali įsigyti tas, kas dirba, kaiminio sklypo savininkas ir visa kita idėja nustatyta prioritetinė. Taip pat atsirado deklaracija lėšų, jeigu sandorio suma viršė 50 000 litų, lėšos turi būti deklaruojamos, iš kur jos gautos. Nes jūs puikiai žinote, kad jau šiandien yra daug supirkta žemės būtent per tos statytinius, kurie iš tiesų lėšų savo neturi ir gauna tiesiog iš užsienio investicinių firmų lėšas ir supirkinėja mūsų žemę. Kiek tokios žemės yra supirkta, jau šiandien niekas nežino. Ačiū. Ar dar turim kokį degantį klausimą?